Sveiki, bičiuliai. Judu toliau aplink ežerą. Šoku į pagrindinį kelią. Tikslas yra Tomo Runui, 90 km. Nežinau, čia šiandien bus įmanoma tą pasiekti. Gali būti sunkiai, nes laukia dar nemažai sukilimo. Tokios kalvos kalvelės. Bet vėjo nėra. Savo bestriukės menu. Va to ir žiema. Jau birželio galas, žiauru. Kol kas viskas gerai. Jau po truputį dėl žvaigždžių nusidėvėjimo tenka švelninti patį minimą ir mažinti bėgius. Jau vis tiek artėjo link 7000 km, tai ypatingai iš šitų trijų vidurinė žvaigždė nudilusi. Tai jau kai į kalniuką reikia permesti pirmą žvaigždę, bet neblogai ir dirba trečioji didžiausiai. Jo, tai pirmoji ir trečioji dar mažiau nudilusios, bet jau vidurinė į pabaigą. Tai nuo kalno dar pakankamai gerai įsibėgiu ir nusileidžiu, bet jau kai reikia į kalną minti, pakankamai greitai permetu į mažesnius bėgius ir tada va, taip po truputį. Nors turiu jėgų ir greičiau minti, bet tiesiog nėra su kokiais bėgiais tą daryti, nes kitaip prasisuka, pašaudo. Tai biškį lėtėja dienos minimo tempas. Nu bet, svarbu užbaigti kelionę su šitom žvaigždėm. Nes dabar jau kaip ir netinka, kad kažkurį segmentą keisti ant grandinė ar priekinė žvaigždės ar galinės. Jeigu dabar reikėtų keisti. Jau kartį 7000 km reikėtų ir grandinė, ir priekinės, ir galinės žvaigždės, viskas. Tai aš tą daryti norėčiau Lietuvoje, ne čia. Tikiuosi dar datems. O, kokios kalvelės. Su akmenukais. Gerai atrodo. Kaip filme kokiam būtų. Ja, bet čia ta pati Zelandija kaip filmas iš tiesų. Nes čia filmus ir filmuoja. Galvojau daugiau turi maisto, bet klydau. Dešros likučiai. Ananasų turiu. Ir vandens. Dar keli obuolį liko. Ir pusė guminuko po kelio. Viskas. Visas maistas mano. Fainas oras, nepasakytum, kad žiema. Ant saulutės koks 17. Gal ne dar daugiau.
fainas ir vaizdas nuo staliuko. Tai vaizdu į taupą ežerą. Ten kažkur mes tolumoje plaukiam su Sebastianu. Vakar rašė, tai kad šiandien 10 ryto užsiregistravo į servisą dviračių. Tai nežinau net kaip sekės, reik parašyti. Ar pavyko, ar nepavyko jiems susitvarkyti dviratį. Dar tokios drėgnokos, bet pušia dar ne vienas toks kalniukas žemyn, tai prapūs. Nu, patruputį, judam. Tavo marūnai. Mėgau šią naktį čia, prie žiūriuko, tai dabar apvažiavau jį taip va, pakankamai kalvotos vietovės. Ir dabar grįšiu į kitą marūną, ten kur ir mėgojau. Kur ryte mane prikėlė rangeris ir sakė, kad čia negalima mėgoti. Prie upės. Žodžiu, grįšiu, kur jau buvau. Nežinau ar šiandien. Kompanija. Jums biškį lengviau keliauti. Jo, kur kas lengviau. Nors kažkas yra sakęs, kad su motociklais yra irgi sunku išsėdėti daug valandų. Važiuojant ilgas keliones, bet nežinau. Turbūt kiekvieno žmogaus komforto lygis yra kitoks. Aš čia nieko sunkaus nematau. Ta pati turbūt koksai, nežinau, riedutininkas ar su riedlente keliaujantis žmogus per šalį irgi turbūt tą patį pasakytų apie dviračius, kad niekis va, su riedlente, tai sunku spirtis per šalį. Tai žodžiu, kiekvienas žiūri iš savo varpinės. Taip minu ir galvoju, kad turbūt reikės vis tiek tą miestą pasiekti šiandien bet kokiu atveju. Man liko tik MMDMsai. Daugiau nieko neturiu. Jokios vakarienės, jokių pusryčių, taip iški liūdnoka būtų. Miestą pusantros valandos, nu tai su tomsa ir pasieksiu. Jo, nes ką šiandien brūzgynuose tūno negausi. Bandom pasiekti tada tą miestelį. Pasipildysim atsargų. Ai, beje, bandžiau, pasižiūrėjau palapinę. Tai kitoj pusėj dar radau tokias poras skilučių. Reikia užlopit, bet pasižiūrėjau, kad visgi power tape'o neturiu. Taip pat gal šiandien ir nusipirksiu kažką. Kad pasilopit tą dugną. Su tim kilu sėdė. Sustojo džipas. Sako, need a ride. Ne, sako, viskas gerai. Yeah, thanks. Nu, per visą kelionę turbūt 5 kartai buvo kažkas tokio, kiek pasisiūlė žmonės pavežėti. Niekur turbūt kitur nėra buvę, kad pasisiūlytų įmes dviratį ir pavežt kažkur. Mačiau, jo, turbūt kokius 4-5 kartus buvo per visą kelionę. Aš jau traktuoju, kad tai didelis skaičius. Wow.
Gražiai atrodo Rūdo ugnikalnis. Geras vaizdas. Paupo district, Rūdo district. Nu ką, lėkim žemyn. Kai turiu mintyje nusileisti, tai tikrai to žodžio prasme. 725 metrai žemyn. Ooh, yeah. Let's go, baby. Nu ką, pavyko nusileišti nuo kalno, miestas atrodo pasiektas, miesto pakraštys. Nu, dabar to tikrai miestą pasiekiau, eina savo. Prožikas ant galvos išsikrovė pačiu laiku. Telefonas irgi pabaiga baigė, to nudvėst. Žodžiu, ieškosim rozetės ir maisto. Susišylėt biškį. Temperatūra 5,8. Jau sąskaitoje 103 km. Neblogai, neblogai. Jau senai, kada buvau 100 perlipęs. Kažkaip praeitą kartą nebuvo tiek čia švieselių. Nors jie ir kalėdą nešvenčia birželį, nors aišku, čia jų žiemo, bet vis tiek kalėdą švenčia vasarą. Gruodžio mėnesį, kaip ir mes. Pas jos čia karšta būna, bet lempučių padaugėjo kažkaip mieste. Va, tas pats lankramatas. Kur skalbiausiai. Nu, New Worldas panašu, kad nedirbo. Kokia ši darbo valandos. Iki 8 vakaro. 8 p.m. Tik kad dar net 7 nėra. Na jo, supratau. Kažkur valysim valgyti tada. Kažkokį čia tai restoranėlį radau. Iki 9 dirba, kaip ir neblogai. Sėmiu maisto va, ryžių, kavos, šiltai biškį, pasišildysim. Gerai atrodo, nes jau biškį alkanas kaip šuo. Išnaudoju iš kur rozetės, nepraleidžiu progos, biškį pasikraut. Bon appetito. Štai. Šiaip žiauriai skaniai pavalgiau, pasisotinau, dabar turbūt varysiu miegoti ant pat, kur ir jau miegau prie tos upės, tik tais gali lysiu į tą keliuką, kur negali jau, nu, ten pėšių ir dviratininkų, tai tada niekas labai nematys, kad miegu ir ryte niekas gal neteis varyt manęs. Bet smagu, kad pasiekiau miestą toksai accomplished. O rytoj ryte produktų užsipirksiu ir toliau. Jau pradėsiu keliauti į šiaurę. Dabar čia tenais toks ratas gavosi aplink ežerą. Tai... O dabar jau nuo rytojus į šiaurę, tai dienos dar labiau jausis, kad ilgėja. Nes kuo šiauriau, tuo dienos ilgesnės. Ir tuo pačiu biški šilčiau. Nu, štai mano ir buvusi nakvynės vieta. Atsimenu, čia miegojau. Nežinau, aš čia pasakoju, bet nežinau, kiek žmonių iš tiesų atsimenu. Kai čia miegojau prie to tako, tai aš dabar čia ir lendu. Nors ir nėra čia labai gerų vietų, bet iš kairės pusės krūmai mane uždengs. Iš kitos pusės upė. Bus gerai.
O, žirgelis. A, tu čia valgai? Aš irgi jau pavalgiau. Kokie karčiai ilgi. Jo. Nu ką, radau tokį taškelį. Nelabai čia šiaip daug vietų. Šokia nauji sodinukai prisodinti. Bet radau tokį kampelį. Tai išmiegosiu. Šiandien 106 atrodo. Jo, 106. Neblogai. Viskas. Einu turbūt gult. Perskelsiu medžiagą į kompiuterį ir tiesi miegot. Ir to gal ryte susimontuosiu vlogą. Tai ačiū, kad buvot. Ačiū, kad žiūrėjot. Rytoj nauja diena. Keliausim į šiaurę. Iki.